Negailėdami patestavom didelį kampinį šlifuoklį, taip pat ir mažą. Šiek tiek apie korpusą. Pagrindinė rankena reguliuojasi. Todėl bus labai lengva pritaikyti darbui tiek kairį rankiams, tiek dešinę rankiam. Pats korpusas pagamintas labai kokybiškai. Niekas nekliba, niekas, viskas labai standžiai reguliuojama. Žodžiu, tikrai viskas su korpusu aukštam lygyje. Čianais yra uždėta dar tokia papildoma apsauga. Va, kaip matote, čia yra apsitaškę bepjaunant su drožlėm. Žodžiu, kad išsaugoti korpusą yra dar va štai tokia papildoma padaryta apsauga. Čia nėra plastikas, čia yra, pagal mane, čia yra aliumas. Rankeną statom tokioj pozicijoj, pjaustom detalės. Rankeną statom tokioj pozicijoj, šlifuojam kažkokias detalės. Šitą rankeną taip pat galima prisukti iš trijų skirtingų pusių, iš abiejų šonų ir iš viršaus. Tas taip pat prideda komforto darbo metu. Tarkim, šlifuojant ilgą laiką kažkokias tai detalės. Toliau, diskas 230 mm, apsukų skaičius 6600 per minutę, svoris su dviem baterijom 6 kg 200 gramų. Dabar noriu jums pademonstruoti, kaip jisai pjauna, kaip jisai dirba. Galios jam tikrai netrūksta. Be abejo, tokiam galingam įrankiui rekomenduočiau didelės talpos bateriją. Kaip jau minėjau ankstesniuose savo video, dvi baterijos po 10 amper valandžių, po 18 voltų, tai reiškia 36 voltai. Pabandom atpjaut štai tokį va profilį. Pakankamai storas metalo profilis. Pasižiūrim, kaip jis susidaro. Kaip matote, galios jam visiškai netrūksta, ko puikiausiai susitvarkė su štai tokiu storu profiliu. Jokių problemų. Įrankis turi apsaugos sistemą, kuri neleidžia įrankio sulaužyti, sugadinti, sudeginti ar panašiai. Reiškia, jeigu darbas bus daromas be proto ir įrankis bus spaudžiamas labai stipriai, apsaugos sistema tiesiog atjungs variklį, tokiu būdu įspėdama, kad vadovaukitės protu. Tai va, dabar aš noriu jums pademonstruoti, kaip tas vyksta. Paimsiu tyčią, užspausiu kampinį ir pasižiūrėsim, kas bus. Akumuliatorinis kampinis atsijungia ir čianais užsidegė, pradėjo mirksėti, tiksliau, raudonas indikatorius. Tai reiškia, kad įrankis buvo užspaustas per stipriai. Be abejo, šlifuojant kažkokį tai paviršių su štai tokiu disku, tą padaryti bus kur kas sudėtingiau, kur kas sunkiau užspausti įrankį, pjaunant ypač tokios masės detalės, tą padaryti yra, sakyčiau, lengviau. Tai va, atleidus mygtuką. Vėl įjungus,
galima toliau dirbti. Na ką, ir pabaigai norėčiau paminėti vieną labai svarbų dalyką, ne tik tai man, bet ir bet kuriam kitam profesionaliai dirbančiam meistrui. Perkant metabo akumuliatorinius įrankius Stoker įrankių centruose, šiems įrankiams yra taikoma nemokamo remonto paslauga 3 metus. Tai reiškia, kad nepriklausomai nuo įrankio gedimo priežasties, 3 metus įrankis bus taisomas visiškai nemokamai.